Malonu matyti senus veidus, ta prasme, prieš metus matytus, kada mokyklai buvo suteiktas Eugenijos Šimkūnaitės vardas. Malonu matyti ir naujus, nematytus pernai, nes tai reiškia, kad mūsų mokyklos bendruomenė lyg ir plečiasi, auga ir mums, aišku, labai smagu, nes šiaip jau esame tikrai didelė mokykla. Viename įraštyje buvo rašytas vyšnė pražydusi gyvensi. Iš tikrųjų, šiandien turbūt ne tik pražydusi ta vyšnė, bet ir mūsų atėjimas čia rodo, kad mūsų tikrai daug, kurie prisimena Eugeniją Šimkūnaitę, kurių atminty liko, o kitų ir darbuose. Man norisi irgi prisidėti prie tų pasveikinimo žodžių ištartų mūsų seniūno, pasveikinti su nepriklausomybės atkūrimo diena, o kartu ir pasidžiaugti, kad kovo 11-oji mums, mūsų Tauragno mokyklos bendruomeniai, sutampa su kita labai svarbia mums džiugia ir atsakinga švente, tai mūsų žemietės daktarės Eugenijos Šimkūnaitės gimimo diena. Gimimo diena tai ir mūsų mokyklos vardo diena, o šiandien mes minime pirmąjį savo vardadienį. Šiandien jai sukaktų 80 metų. Kviečiu visus
konkursų atstovus tiesiog ateiti va čia, pasirodyti, kokie jūs gražus ir kokie jūs šiandien išmintingi buvot, skaitydami Eugeniją Šimkūnaitę, rašydami apie ją, apie mišką, apie gėlės, žolės. Maloniai prašom, visi va čia pasirodyti. Jis pasiruošė santūrų. Mums malonu buvo stebėti, kaip labai gražiai, kaip labai laisvai jie reiškė savo mintis. Ir todėl mūsų fondo nuomonė šiek tiek sutapdama su komisijos pirmininkų narių nuomonė šiek tiek nesiskyrė. Mums kiekvienas dalykis yra brangus, nors ir neprizininkas. Todėl mes kiekvienam iš jų atminimui paruošėme po mažiuką smulkų daiktelį, po mažą suvenyrą, kad nusivežtų prisiminimą į savo namus. Mūsų fondo administratorė Aleksandravičienė fonda suieškojo tokią organizaciją, kuri, kad joje žinėtų mūsų Atė Irena Vaivadienė dalyja visus konkurso dalyvius, vaišina saldainis. Kaip jūs žinote, daktarė Eugenija Šimkūnaitė, būdama vaišinga, visada vaišindavo ne bet kokiais, bet jos mėgstamais saldainiais baltoji meška. Mes taip pat suieškojom, pasistengėm, kad tokių saldainių mūsų konkurso dalyviam galėtume pavaišinti. Ir dar matau saldainiai yra kerėtoje, tai jau šiek tiek prie tos temos, kad aktorė buvo žiniuojama. Gyvuokim kūnaitė. Ar ne taip, ponas Romai Šimkūnai? Vienu kitų žodžių. Mat, ta žodis meilo, tai irgi toksai labai kaprizingas ir dažnai nesupruntamas. Vienas atsistojis sako, o, meila, meila tai yra baisesnė už pleuritų, bronchitų ir slogų. O kitas meilai išaukština, tiesiog dievina. Aš, mylėdamas jūs, noriu apkrėsti vienu lygu. Ir tikrai įrodysiu, kad taip pat meilas apsraiškimas. Atsivežiau tokių dovanėlį. Tikiuos, kad jūs prikabinstat prie durų, nes baisiai man patinka jūsų rengiamas muziejus. Aš tikiu, kad jūs tada anais metais atsiliepėt į mano prašymų ir prinešėt nemažai visokių eksponatų. Aš taip pat savo žodį ištasėjau. Tai va, tai jeigu tinka, tai pakabinkit šitų lintų, kad praeinantiems bylotų, kad čia yra muziejus, reikia ažeitėj. Dabar, kas čia yra išstatyta ir galbūt atsiras žmogus, kuris pagalvos, ir man reikia prisidėti prie šitą gerą darbą. Todėl norėdama atsidėkoti, aš visgi leiskite man pagarsinti tą autoritetingą komisiją, kuri pusę dienos dirbo, vertino ir dabar įteikė jums prizus. Nuoširdžiausias ačiū, o kartu visgi noriu, kad mes juos